Gūnų yra čia prie Seimo rūmų, kurie ruošiasi vakaro įvykiams. Tai yra vidaus reikalų viceministro Algimanto Vakarino žodžiai, cituoju, atskiros grupės geria ir ruošiasi vakaro įvykiams. Ir ką tik baigėsi ekstremalus pasitarimas Seime, kuriame dalyvavo politikų ir teisėsaugos atstovai. Yra pranešti patikslinti skaičiai, kad per dienos riaušės buvo sužeista 10 policijos pareigūnų, 8 civiliai pristatyti į gydymo įstaigas, sulaikyta 80 žmonių, kurie, kaip įtariama, tiesiogiai prisidėjo prie riaušių kurstimo. Ir yra paskelbtas tikrai spūdingas skaičius, 1000 žmonių dalyvavo šiandien dieną riaušiuose. Ir kaip minėjau, čia policijos pareigūnai nesiskirsto, nes yra laukiama vakaro įvykio. Dėkojame Aleksandrui. Nu, prezidentas Valdas Adamkus, vertindamas šiandieninius įvykius, pareiškė, kad vyriausybės nesusikalbėjimas su visuomenė neturi virsti tokiomis riaušėmis. Premjeras Andrius Kubilius aiškina, kad riaušių organizatoriai bus nubausti, o vyriausybė neįsigando ir toliau tęs pradėtas antikrizines reformas. Yra pasisakymas.